Taigi, Steve'as yra mokslininkas. Sakykim, žmonių ir mašinų inžinierius. Jis turi fantazijos, nes važinėjęs itališku Moto Guzzi iš praeities. Taip jau nutiko, kad jis važiavo iš Anykščių į Molėtus ir Moto Guzziui atsisakė vienas cilindras. Tokius dalykus pajauti. Tada reikia sustoti, reikia nurengt motociklą. Viaggiare, partire, viaggiare, partire, partire, viaggiare, viaggiare, partire, partire, viaggiare, non fermarsi mai. Chilometri che sotto il culo passano e allontanano i guai. Ir Steve'as yra tam pasiruošęs. Jis vežiojasi įrankius žmonos vibratoriaus dėžutėje. Correre più veloce del dolore come un jet supersonico, precedere il tuo stesso rumore, fare in modo che non ti raggiunga mai. Viaggiare al volante di una macchina scassata che per ogni chilometro in più è un gloria al padre e fare una... Keli prisilietimai ir abiejose pusėse vėl vibruoja vienodai. It's good now. It's fine. It's fine? Yeah. How come? I don't know, but now it's running fine. Tik Steve'as nežino, ką jis padarė. Bet galbūt mašinos iš praeities paprasčiausiai nori, kad prie jų kas nors prisiliestų. Ir tiek tos dramos kelyje.